pusryčiai praleisti. Ir tokią dieną, kai mes turėjom iš tiesų išskirtinius pusryčius. Mes nebevalgiam kiaušinių su dešrelėm šiandien, mes valgiam šiandien avižinio košę, jeigu ką. Man tas valgė su uogiene, aš valgiau su kažkokia užtepėlė, bet šiuos. Tai, kadangi darbas spaudžia, važiuosim į kavinukę ieškoti darbo vietos. Kavinukė už kilometrą. A į kurią pusę? Kaktus kafė vadinasi. Kaktus kafė? Kaktus kafė. Kaktus kafė. Gerai, kur rakčiukas? Na, nežinau. Duokite, пожалуйста. Nu, pagalvosiu, duosiu bučkį už šitai. Nu, gal aš, Rodyk rakčiuką, duot bučkį. O, nu gerai. Nu, koks tiltas. Nu, koks tiltas. Labai gražus. O, žiūrėk. Labai tiltas gražus. Ir senamiestis iš karto dar. Darbų jau buvo prisikaupę tiek daug, kad juos buvo sudėtinga bei ignoruoti, todėl nusprendėme nueiti į kavinę su Wi-Fi'um ir su vaizdu, kuris įkvėpė produktyvumui. Jums nekeistas parkavimasi būdas? O čia visi taip parkuojasi. Va. Visi šitaip statosi. Čia taip pastatoma. It's a khachapuri time. Va, khachapuri from Tandoor House. You can see la salama aquí. Su grybais? Ne, tą padavė. Labai geras. Pure love. Gavau su grybais. Nes prašiau su vištienu. Kaip tau? Very nice. I love it. Su makaronų. Man tai čia kokį atnešė, čia va, daugiau nei mano delno dydžio. Amir. Man pieroškė. Tai toliau mes nusprendėm nueiti į modernaus meno muziejų. Labai daug eksponatų nefotografavau for previous reasons, bet va šičia įkelsiu tuos, kurie man patiko labiausiai. Čia Hozor, jeigu gerai atsimenu. Taip, ir va šitas labai irgi įspūdingas. Paskui nuėjom į etnografijos muziejų ir buvo įdomi paroda, neatsimenu pavadinimo, bet šitie va darbai man irgi patiko labiausiai. O va šičia jau, čia yra durys, kurios radom Vroclave, nesu tikra kur tiksliai, bet jos labai įspūdingos, va prašau pažiūrėkit. Atvykome į muziejų. Nepaprastą muziejų. Ką primena? Ar primena kapines gal netyčia? Primena? Nes čia ir yra kapinių muziejus. Senas žydų kapines. Cemetery muziejum. Va taip ir gyvenam. Arba nebegyvenam. Sodinti, bent jau kažkada tai. Gėlės.
stiklo kažkas turėjo būti. Nes tu mane matysi, bet aš tada gerai girdėsiu tavo klyksmą. Velnio pusryčius gerbėmiai, šiam pusryčiams buvo chačiapuri, pusę chačiapuri su tėvagrybiais, pusę chačiapuri su saliamiu ir kavytė. Saka, velnio pusryčius? Šiandien mes varom į Energylandiją, that's why velnio tos pusryčius, bebe. Šiandien manos pusryčiai buvo. Iš Energylandijos footage'o tikriausiai nebus. Bus iš telefono. Nebent telefono. Ui. Pasidalinsime savo įspūdžiais, įvertinsime kalnelius. Eisime vaikiškus? Ne. Into cups ten. Man atrodo, žinok, į vaikiškus gali eiti iki tam tikro aukščio. Nebent su tėvais, jeigu leidžia, tada galėsim eiti ir vaikiškus. Jeigu spėsim. Nes planas šiaip nueiti į didžiausius, mandriausius, kol nėra eilių. Tikiuosi nebus eilių. O paskui jau, kai jau pavargsim ją, eisim mirkti baseinus. Ekvapierk. Blema, mums reikėtų kepus nusipirkti. Aišku, ten bus pirkt, bet bus brangiau. Kepus? Tu nori nardyt? Nu, tai Tai iki čia tiesiog šlapini. Nu, jeigu į kokią tubą leidęs ir tada įmeti vandenį. Exactly. Jo. Nu, vilsi. Svajonė galimai išsipildys, jeigu mes važiuosime sveiki. Jeigu nečiups už vairą, žinai. Oh my god, aš mačiau roller coasterius. Va ten, va visur. Va ten. Oh my god. We're here. Finalmente. Eilė. Čia kemenų atsiriba, lau. Vyta jūros. Į olas eina. Surprise. Dabar yra be 15:09. Kažkur prieš 15 minučių tik išėjome iš Energylandijos. Oh my god, that was so much fun. Į porą atrakcionų ėjome porą kartų. Tai pati pirma, tai buvo Pepsi, Hyper kažką. Hyperdrive. Ir Zodra? Zadra. Abu Zadra galėčiau rekomenduoti, labai patiko, labai fainas. Pepsi biški man asmeniškai too harsh. Ir, ta draskui visas pusės, nežinau, menkas malonumas. Kaip pradžiai buvo labai ne kažką, nes išdaužį bijojau, bet kaip paskutinis tai buvo labai gerai jau.
Jau buvo gerai. Tai jo, nu, nes mes pradėjom nuo Pepsio. Tai vrasa, įėjom ir iškart ėjom į Pepsi. Iškart į tą žiauriausią. Iškart jis dead. Ir tada toks kažkoks, na, išsipildė mano svajonė, aš labai senai norėjau į roller coasterį svaryti. Tai aš pagaliau tai padariau, ujuj, gal praleisi. Dar kas labai patiko Vikingų, patiko Speedas, patiko, kaip ten tas Abysas? Jo, Abysas. Jo, kas dar palauk Formula patiko? 1. Jo, Formula 1, labai, nu, trumpas, bet žiauriai mandras. Tas traukinukas random visiškai, kurio net neatsimenu, labai ilgas pavadinimas. Čoko čiučių, vanila koko. Kažkas tokio. Jo. Gyvenime nepasakytum. Tai... Kaip Anaconda buvo? Anaconda ass. Taip, Anaconda was okay. Nu, tipo, man labiau Speedas patiko. Ne, tai kas buvo. Jo, tas užkilimas visas į viršų. Labai kietai buvo. Tai iš esmės mes daugiau nieko nefilmavom. Ai, turi man tavo vidosą įkelsiu. Tavo kojas aš turiu vidosą. Jei. Tai va tiek medžiagos iš Energylandijos. Ką mes valgiam? Mes valgiam kebabus. Labai daug gėrėm vandens. Ir limonado. Limonado, ledų. Jo. Gaiviųjų gėrimų. Labai gerai buvo. Nepasakyčiau, kad labai brangu buvo. It was okay. It's okay. Kur tipo vanduo 8 zlotai, limonadas 14, jo refilas 10. 2,5. Nu ir kebabai po 30 zlotų. Bet rekomenduočiau pasimti Fast Passą. Taip, tai dvigubai brangiau, gaunas vietoj 5 eurų 100 eurų. But it's worth it, nes žymiai greičiau, nes mes 8% laiką pralaukiam eilėse, nu gerai, gal biški, ne, na, skaitykim... 7 tuose eilėse, 20 vaikščiojime, 5% ten sėdėjime, pavalginime ir tada 5% važiavime. Ne. Čia man sukti? Mum čia žiedų kažkaip. Čia žiedų? Ar ten toliau bus žiedas? Toliau bus žiedas. Jo. Ir dar mes varėm vidury savaitės. Ir nuo pat ryto. Mes 9:30 jau buvom vietoj. Įėjom be 15 berods. Jo, 15. Ir jau buvo eilės, bet nedidelės. Į Pepsi mes laukiam gal 12-14 minučių, nežinau. Ne, bet gal 20. Nu, žodžiu, palyginus labai neilgai, paskui kitų buvo tekę laukti tikrai ilgiau. Kas dar? That's it, guys. Man labai patiko geriausia diena per pastaruosius 10 metų.